Šios grupės Lietuvos aikštelėje šį vakarą šoka, jau paskutinį kartą, reiškia, esame ant paketo, nulipsime nuo jo, jau tik baigę savo čempionatą, dar kartą grįšime atsiimti tik apdovanojimo. Taigi, patys svarbiausi, patys reikšmingiausiai ir sunkiausi, žinoma, šokiai jaunių grupės finale. Dar jie liko keturi, antrasis Lotino mergų šokis. Susidaryti nuomonę apie poras, išsirinkti savo favoritus, apsispręsti ir pareikšti savo nuomonę. Žinote, jūs, brangų žiūrovai, čia esate kaip šeštas žaidėjas aikštelėje, taigi savo nuomonę mes irgi galime pareikšti, ką mes galvojame ir kiek simpatijų turime kiekvienai iš porų. K
Kaip jūs galvojate, kiekgi jūsų aplodismentų ir kokius šansus turi laimėti pora numeris 13? Come on, number 13! Kiek šį vakarą jūsų aplodismentų nusipelnė pora numeris 32? Come on, number 32! Apie 33 porą, couple number 33. Kaip iš įvakarą 34 porą, couple number 34. Kiek jūsų aplodismentų sulauks pora numeris 39, couple number 39. Ir kągi mes galvojame, kaip į šį vakarą šoka pora numeris 26. Tęsiame varžybas, trečiasis šokas. Pasiruoškite šokti tos lobly, ne visą šokėjį šoksite visas tris dalis. Dear participants, dear finalists, I would like to remind you that in Paso, you have to dance all three parts.
Taigi, jau nukas moras baigė ketvirtąjį savo Lotynų Amerikos šokį. Reiškia tik vieną, jau iki šio vakaro varžybų pabaigos, taigi jaunių grupės pasaulio čempionato pabaigos, Lietuvos vienas vienintelis baigimasis jų varžybų šokis. Brangūs bičiuliai, jūsų paprašysiu ne tik tai viso šokio metu, bet ir prieš šokį atiduoti tą emociją, tą energiją, kurią jie šiandieną čia ant parketo. Šokėjai, prakaitalėje aikštelėje, prakaitalėje treniruočių salėje. Viskas dėl būtent šio momento, dėl finalo, dėl finalinio turo ir baigimo šokio. Titulas jis bus, jis yra, bet emocija niekada nedings. Taigi viso šokio metu, ponios ir ponai, jūsų aplodismentai finaliniams. Čempionams.